Labas rytas. Trumpai pasakykite. Šiandien esame Šiauliuose, mūsų aerouoste, kuris sutiko mūsų partnerius, NATO partnerius, sausumos elitinės kariuomenės dalį, Jungtinių valstybių konkrečiai kariuomenės dalį, kuri bus Lietuvoje ir vykdys kartu mokymus ir dalyvaus pratybose su mūsų kariuomenės padaliniais. Šie Jungtinių valstybių kariuomenės padaliniai bus ilgesnį laiką, jie bus rotuojami, taigi šitą mūsų partnerių buvimą mūsų teritorijoje, kol yra išorinės grėsmės, bus galimybė turėti ilgiau. Taigi, tai yra puikiai galimybė mūsų kariuomenės padaliniams kartu su mūsų partneriais ruoštis, jeigu prireiktų, mūsų krašto gynybai ir mėginti suderinti veiksmus, jeigu reikės, ir su kitų mūsų partnerių padaliniais. Taigi esame gavę papildomas saugumo garantijas ir priemonės tiek ore, tai yra papildomus lėktuvus, tiek dabar saugumos ir sausumo kariuomenę, tiek ir numatoma padidinti saugumą jūroje. Taigi šiandien turime puikią galimybę įsitikinti, kad esant grėsmėms mūsų pasienyje, mūsų partneriai įvertino kaip realias grėsmes ir iš karto į mūsų prašymą atsiliepė papildomų pajėgų atsiuntimu. Esu patenkinta ir džiaugiuosi, kad tokioje situacijoje žinome, kas yra tikri draugai ir kas ateina padėti. Taigi mes pasveikiname karius, palinkėjome tiek Jungtinių valstybių kariams, tiek mūsų kariams sėkmingai pratyboms ruoštis ir pasidalinti savo patirtimi. Taigi šiandien tos pratybos jau ir prasideda. Tai viena iš tų atgrasymo priemonių, kurias naudosime visos valstybės, tiek Lenkija, tiek Baltijos šalis, kurios esame, taip vadinamame, pasienyje, esame ribinės valstybės NATO, todėl saugumo užtikrinimo papildomos priemonės yra būtinos, esant tokiai sudėtingai geopolitiniai situacijai, kuri dar tik toliau eskaluojasi. Taigi šis papildymas Jungtinių valstybių kariais yra labai savalaikis, labai reikalingas ir Lietuva, kaip ir kitos Baltijos šalis ir Lenkija, būtent to ir siekia. Ačiū, prezidente, ir su tema susijusius porą klausimų. Na, norėčiau pasakyti simbolinę prasmę ir reikšmę to, ką matome šiandien ir būtent kalbant apie kiekį. Iš ties ne apie kiekį reikėtų kalbėti, o simbolizmo svarba tame, kad bet kokia intervencija dabar į Lietuvos teritoriją reikš intervenciją į NATO teritoriją ir jeigu nukentės nors vienas mūsų svečias, tai reikš atvira konfrontacija jau nebe su Lietuva, o su jungtinėmis valstybėmis. Generolas Ronkas sakė, kad JAV kariai čia atvyko Lietuvos vyriausybės pakviesti. Ar Lietuvos vyriausybė kviečia daugiau NATO karių būti Lietuvoje, turint galvoj? Visada atsakinėjau šį klausimą, kad priklausomai nuo konkrečios situacijos, nuo grėsmių didumo, sprendimai, kiek reikės saugumo priemonių, bus priimti iš karto. Tai buvo daroma visą laiką ir tokie sprendimai bus priimti. Mūsų partneriai, kaip girdėjote, pareiškė pilną palaikymą kolektyvinės gynybos principų ir yra pasirengę padėti mums, bet mes turime nepamiršti, kad pirmiausia gintis ir pradėti ginti savo kraštą. Jeigu tokia intervencija prasidėtų, turime pirmiausia patys. Ačiū. Dar vienas klausimas apie sankcijas. Taip. Vakar įvyko ir buvo paskelbtas G
7, tai yra svarbiausių pasaulio valstybių pareiškimas, kurios visos sutartinai sutarė, kad papildomos sankcijos Rusijai būtinos. Būtent todėl, kad Rusija nesilaiko Ženevoje susitartų taikos susitarimų ir atvirkščiai dar didina eskalaciją ir provokacijas tiek pasienyje, tiek pačioje rytų Ukrainoje. Todėl matyti visų 7 didžiausių pasaulio valstybių tokį sutarimą, kad sankcijos būtinos, tikrai yra labai svarbu, kad šalis vertina vienodai ir priima panašius sprendimus. Na, o konkrečiai, tokios konkrečiai bus sankcijos, pasižiūrėsime, nes visos sankcijos be jokios abejonės turi turėti labai aišku tikslą, labai būti tiksliai nutaikytos ir kiekviena šalis apsispręs, kokių sankcijų imsis, bet G7 lygmenyje sankcijų priėmimas bus jau koordinuojamas. Ir tai yra labai gera žinia ir bendras atsakas Rusijos veiksmams. Ačiū prezidentė, ačiū kolegos. Ačiū visiems.